Duok man gerti, sako Jėzus samarietei. Jėzus laukia samarietės prie šulinio. Tai ta pati mintis, kurią matome ir Jėzaus gimime prie ėdžių. Bažnyčios tėvai klausia, kodėl Dievas gimsta ėdžiuose. Nes jautis visada grįžta prie ėdžių ėsti. Taip ir nusidėjėlis vis grįžta prie savo nuodėmės. Jis negali kitaip. Nuodėmė jį įkalina. Todėl Dievas gimsta ėdžiuose, todėl Jėzus laukia samarietės prie šulinio. Kur dar jis galėtų ją rasti? Jis yra mylimasis, kuris pirmas ieško savo mylimosios. Dievas pirmas ieško manęs, būtent ten, kur aš vis krentu, ten, kur nuolat grįžtu. Samarietė nustemba, kaipgi tu, būdamas žydas, prašai mane samarietės gerti. Žydai ir samariečiai vieni kitų nekentė. Taip ir žmogus dažnai negali žiūrėti į Dievą. Dievas yra šviesa, yra meilė. Ir tai gąsdina nusidėjėlį. Nes ta meilė yra visiškai neatlyginta. Pasaulyje, kuriame už viską reikia mokėti, Dievas ateina kaip dovana. Duok man gerti, sako. Jis, kuris yra gyvasis vanduo, amžinoji meilė, prašo savo mylimosios mažo gesto. Paprasto, kasdienio gesto. Kas žino, kiek kartų galvojame, kad Dievas iš mūsų pareikalaus neįmanomų dalykų. Kad atsakyti jo kvietimą reikš sugriauti visą mūsų gyvenime. Bet taip nėra. Duok man gerti, sako Jėzus. Padaryk paprastą žingsnį. Atsakyk man mažų meilės gestų. Tokių, kurį tu gali padaryti. Padaryk pirmą žingsnį ir pamatysi, aš jį paversiu kažkuo amžinu, kažkuo dar gražesniu. Nebijokime mylimojo Jėzaus. Nebūkime sustingę iš nuostabos. Jis yra čia. Jo nereikia ieškoti toli. Nereikia kopti į kalnus, kad jį rastume. Jis yra prie tavo šulinio, prie tavo ėdžių. Būtent ten, kur gyvenimas tave įkalina. Padaryk atvirumo gestą. Paprastą, bet ištikimą. Atsakyk jam. Jis nėra kaip tie kiti vyrai. Jis tave neišduos. Jis tavęs neapgaus. Jis tavęs nepaliks. Jis tavimi nepasinaudos. Jis duos tau tai, ko iš tikrųjų trokšti. Pilną gyvenimą, gyvą gyvenimą. Gyvenimą apgaubtą jo švelnumo ir meilės. Atsakyk kiekvieną dieną mažais žingsniais, rinkis kalbėti su juo, rinktis pasitikėti juo paprastuose dalykuose. Ir jis pasirūpins tavimi ir kalbės tavo širdžiai, kad tu iš naujo jį įsimylėtum. Palaimintos dienos.